Palikom tada šitą miestą ir reikėjo užmiršti. Ledynas aslinko, ten buvo likę dar gatvė, ten buvo likę dar aikščių. Mes gyvenę ten nuo vaikystės, sėdom į mašinas, bet ledynas stumė iš paskos bažnyčių, varpinių ir sinagogų griuvėsius, gremėzdiškų stadionų luitus. Sustojame pailsėt valandėlį prie upės ir matom, upės skaidrė brasta, plaukia aukšlių būrys aukštyn. Jis nušlavė nuo žemės visus gyvius ir žmonės, ir gyvulius, ir roplius, ir padangių paukščius. Visi buvo nušluoti nuo žemės, tik Nojus buvo paliktas ir tie, kurie buvo su juo laive. Žemė aptvindė vandenis, laikėsi 150 dienų. 8. Strėlis. Tuomet Dievas atsiminė Nojų ir visus žvėris, ir visus galvijus buvusius su juo laive. Dievas pasiuntė vėją pūsti virš žemės ir vandenis atslūgo. Cizuoja, kur čia yra įdomumas visas. Kad jisai 150 organizavo tvaną pats, suorganizavo tvaną, nuskandino viską ir 150 dienų buvo užmiršęs. Ką jis tą 150 dienų veikia įdomu? Gimiau rajono ligoninės gimdymo skyriui. Prieš tai gimė du mano broliai, prieš tai buvo mirę du motinos broliai, motinos tėvas
mirė nuo džiovos per karą, prieš pat savo laidotuvės, prieš pat mirdamas dar pasakė, kas eis į mokslus žemės negaus. Prieš tai, svetimoji žemės pusėj, per karą miško darbuos, medkirčių barake, išsekęs numirė tėvo tėvas, kitam Lenos krante gavo žemės, per patį ledonešį tratant upei ledams. Nebuvo žmonių, kas girdėtų, ką pasakė prieš mirdamas, greičiausiai nieko. Prieš tai sunkus, bet nuostabus buvo laikai, visi buvo gyvi, motinos tėvas ūkį augino kvapnų tabaką, sėklų atsivežė iš Amerikos, vakarais rūkydavo storas suktines, drėgnai atsikrenkšdavo, seseris suvinėdavo arnotus, bažinytinės vėliavas, nimbus plonyčiais auksiniais siūlais, mažais diksniukais. Tėvo tėvas samdydavo guvernantę, vaikus mokė gražių manierų, dainuoti prancūziškai, visus penkis susodindavo už fortepijonų skambinti rigadoną, per pokylius svečiams ir klebonams, iš Ariogalos, Baisiogalos, Lęšių ir Kauno, iš grafinėlio įpildavo savo gamybos krupniko. Dažnai sugrįžtų kažkokį vaikystės kažkokius prisiminimus, kur nu, jinai nebuvo labai lengva vaikystė. Mano tėvai augino tris vaikus kaime. Buvo tėvas tremtinys, grįžęs iš tremties, jie neteko darbo, motina mokytojai buvo mokytojavo. Ir negalėjo paprasčiausiai išlaikyti manęs visų trijų vaikų. Mes gyvenom Kuliuose. Ir paskolino mane, taip draugiškai sakant, paskolino tėtai į kitą kaimą, į kitą Lietuvos kraštą, į Dzūkiją, į Marcinkonių kaimą. Ir aš nuo 4 metų, turbūt nuo 4 beveik iki 6, 2 metus gyvenau ne su tėvais. Bet aš labai pasilgdavau tėvų. Bet ten labai buvo gražus kaimas. Žinai, kai aš prisimenu dabar, tai ir tas Marcinkonių gyvenimas, ir ten mokykla buvo, ten tie... Man atrodo, kad jau tokie suaugė, bet tai buvo tokie bachūrai, kurie loždavo krepšinį ten. Toksai smėlėtas kelias, mes ten stovėdavom prie mokyklos tvoros, žiūrėdavom. Ir aš tik paskui sužinojau, koks tai etnografinis gražus kaimas buvo, kuriam aš pragyvenau, nu jau, sakytum, sąmoningus 2 vaikystės metus. Tai miškas, grybavimas, visa kita. Nu ir tas dėdė su teta mane labai mylėjo, jau baisingai mylėjo, bet man vis tiek buvo, tai jų meilė net tokia... Ne ta, kokia turėtų būti, aiškia, namuose su seserim, su broliu. Nu, ir jie vis taip mane linksmindavo, man sukurdavo kažkokias linksmas situacijas, kad aš žaisčiau kažką, aš taupiau pinigus, tada jie man duodavo pinigų. Aš pirkau arklį iš kaimyno, vis mėginau nusipirkti arklį, nes man tas arklys taip patiko, turbūt kumelė ten buvo. Ir labai norėjau aš jot su tuo arkliu. Bet taip sunkiai man buvo nusipirkti arklį, nes tas kaimynas vis mane maustydavo. Sakydavo, jau arklis pabrango, trūksta pinigų, žinai, ir aš vėl juos taupydavau, eidavau pas tą kaimyną. Tamulevičius gal jo pavardė buvo, aš neatsimenu. Dėdukas toksai, labai rimtas dėdukas. Ir šiaip prisižiūrėjau tokių įdomių labai vaizdų, kurie man atmintin strigo. Pavyzdžiui, kieme vidury kiemo skerdžia keulė, ta keulė žviegia ant viso kiemo, kraujas liejasi, ant baltos sniego ten kokie 5 kaimiečiai ją raito, ir nepataiko nudurtos keulės. Tokių šiurpių, tiesiog boskiškų vaizdų, nu, buvo pilna vaikystė. Ir tie vaizdiniai tokie kažkokie, tai arba pasivažinėjimai, suslydėm palei ūlą, važiuodavom su dėdė pasivažinėti. Jis kažką pasakodavo apie medžius, apie gamtą, apie upę ir tas kažkaip vis dėl to įsirėžė. Tai, anksčiau aš apie tai negalvodavau, bet dabar kažkaip žiūriu, jie pradeda sugrįžti. Turbūt čia senatvės jau kažkokie požymiai, kad tai labai ryškus vaikystės vaizdiniai, netgi kartais susapnuoji kažką. Tai.
į šoną! Atgal! Gesta! Liuks! Išimam! Alo? Teisingai aš pataikiau? Aš labai atsiprašau, gal čia gaisrinė yra? Gal ir gaisrinė, o ką? Labai atsiprašau, jūsų laiką, kad spragdau, bet žinot, mes degam! Negali būti. Ar kariavo jis kare? Apdovanotas už visus karus, kiek buvo! Kas ten dega, raudonai? Vai, tai, taip, tai, vai, tai, tai, dega namas ar matai? Vai, tai, taip, tai, vai, tai, tai, dega namas. Gal ir dega, gal ir ne. Rodos pernai kilo baisiai menkas gaisras. Aš jį pirmas pamačiau. Gal reikėtų gaut vandens? Gal ir reikia, nežinau. Aš žinau, kur tvenkiniai. Ten žuvauji turbūt dažnai, ja? Ne, žuvauju aš retai, nes draustinis ten yra. Betgi, šelmi, gaudai ten, pas gerai, gerai žinau. Tik tai naktį, kai tamsu. Ką tu gaudai, kai tamsu? Kartais ateini čia ir pamedituoti labai, labai smagu yra. O, vėžys yra, žiūrėk. Ar ne, ne. O, pasplaukė. Ko skubičio, kaip į gaisrį, tik vienas namas dega. O, tokiu, kol kas visiškai kvaila. Vienas namas, argi čia gaisras. Ne gaisras. Tada mes televizijoje, jie nežinojo, galvo, kad čia, ai, tokia balabaika, jokai tokie, žinai, ten tas kolelis, mano tada buvo, jo kolelis buvo. Bet kadangi jis pas nieko nesuprato, tai nieks jam nepasakė, kad čia iš tarybų valdžios liktai juokiamas, ir iš to socializmo. Galvojo, kad čia gaisrininkai, nu, at, maždaug kaip agit, gaisrininkų agit brigadų teatras koks nors, žinai, o ten išėjo visai pamanomas reikalas, kad visi žmonės suprato ten, kas yra pasakoma. Nesikrūtint, nei iš vietos, tuoj sušaudysiu visus. Kas tokie? Ir ko atvyko? Ko, atvažiavom žuvies? Taip. Kokiu pagrindu žuvies? Kokiu pagrindu žuvies? Ne žuviesgi, ne žuvies, mes atvykome vandens. Čiagi buvo tvenkiniai, kartai veisėsi smagiai. Vakar buvo tvenkiniai. Šiandien naftos grėžiniai buvo jau keli žvejai. Čia atvykę nesenai. Aš, inspektorius gamtos,
suradau čia daug naftos. Būkit geras, mus paleiskit, esam ugniagesiai. Vyrai, baikit maskaradą. Visgi dirbat žurnale. Nekenčiu aš žurnalistų. Jūs mus visai netaip supratot. Netaip supratot. Mesgi skubame gaisran. Gaisran skubam, va. Šis objektas baisiai slaptas. Jūs čia liksit amžinai. Mesk tą akmenį, vaikėze. Kaip tavęs aš nekenčiu? Nesankcionuotame mitinge. Turiu pranešti, kad daugiau kaip susirinko per daug asmenų. Daugiau kaip 27. Tai čia yra praeiviai. Aš patys galėjau siūsti. Motius dar 20 savo. Čia yra 3 komandos. Nu va, kas nori šviežios spaudos? Mes pauzinam. Aš noriu. Jis pakartuo 20 metų įstojote. Jis nuozė 40 metų vaikščiai. Laikytis. Секретарей центральных комитетов коммунистических партий Литвы, КПСС, Латвии и Эстонии. На пресс-конференции секретарей коммунистических партий Литвы, Латвии и Эстонии заявили, что для обеспечения политической и межнациональной стабильности в Прибалтийском регионе жизненно необходимо приостановить действия принятых в республиках законодательных актов, восстанавливающих независимость Литвы, Латвии и Эстонии. Dabar, kai tik tai jisai eina, o dabar, kai šitą, tas, ieško, kur tas Marksas? Ten, už angelą eini, už angelą eini. Užgimk, sūnau! O dabar, marksizmo dvasia, tau Sodomoje šipūsiu. Eik užmėg, dabar turėsi, aš darysiu operaciją ant svaidrais. Aaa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 
pirmas vyras šitam rojui. Aš atvertas neseniai. O kas tu tokie esi? Aš Gamora, žmona tavo. Gal pažaiskime šiek tiek? Pažaiskime. Sveikis su manim. Sveikas aš tave. Kas ten daros? Dreba rankos. Plaukai stojas ant galvos. Ant kaktos išdygo plėmas. Gal apsėdau vėjas koks? Šitas plėmas nuostabus. Jis padės tau karaliauti šioj valstybei, DSRS. Vienas, du, trys. Algirdai, tu kunigaikšti bolševikų Lietuvos, klaupkis tučtojau, nes dėsiu tau karūną ant galvos. Kieto akmenių granį. Ai, kodėl vy stojate į gajai, į gnėlėse, neupėžaitė žinia. Aš esu stoja, stotot, anivau, imperija rūsų sastojate stovykė. Šiaip prasidėjo labai, kažkaip labai, labai proziškai. Šiek tiek pažinojau Varną Gintarą režisierių, jisai tada mokėsi pas Vaitkų. Tada vadinosi konservatorija, ne muzikos akademija. Ir jiems reikėjo padaryti diplominį darbą. Ir va, kai tik buvo tas laikas, sakau, buvo jau sąjūdžio užuomazgos. Tos jau tikrojo sąjūdžio, ne. Nekalbu apie tos klubus, kur sąjūdžio idėjas jau buvo visiems suprantamas ir labai populiarės ir žinomas, bet jis neturėjo scenarijaus, jis atėjo, sako, Liudvikai, gal mėginkim kažką tai. Bet turėjo idėja, kad vat, buvo ir Lietuvoj, tas Šopka, Vilenska, reiškia, per Vilniaus krašte per Lenkmetį ir jie šaipėsi čia, tie vilniečiai iš ir iš Hitlerio, ir iš Stalino, ir buvo, nu, bet tai buvo gatvės teatras, jis nebuvo toks kamerinis teatrukas, kad iš ko nesusėstų ir tą šiaip pažiūrėtų, jis buvo, man atrodo, keliaujantis po gatvės teatras. Kodėl tai buvo juokinga, manau, kad visuomeniai buvo prisikaupę labai didelis, na, toksai energijos kiekis ir energetiškai visuomenė buvo išlaisvinta, labai lengvai priminėjo, labai lengvai gaudydavo užuominas, jis dar mokėjo skaityti gerai Ezopo kalbą, kurios ten buvo daug, reiškia. Ir įvairiais rakursais matyti, reiškia, tą atpažintą politinį gyvenimą, kuris yra pasakomas, vat, lėlėm, pasakomas tokia idiotiška kalba, kuri buvo tyčia eiliuojama, rimuojama labai kvailom literatūriniam formom. Humoras, mano supratimu, yra lygiai, nu, kaip ir eilėraščio rašymas. Tai bet tam tikrą nušvietimo akimirką, kai tau kažkas vangti galvo kažkokią tai mintį ir nepasirodo, kad labai juokinga yra. Tai, nu, tokia netikėtumo elementas. Tu gali žmogaus paprašyti, kad jis tau padirbėtų, parašytų kažką labai juokingo. Jis gali dvi savaitės dirbti ties tą temą, kokią nors duotą iš anksto ir nieko juokingo nebus. Taip pat kaip paprašyti parašyti gerą eilėraštį. Nu, nesiseka žmogui parašyti gerą eilėraštį. Tai. Kas čia kaltas, ar jis per mažai dirba ties to eilėraščiu? Iš tikrųjų tai ne, iš tikrųjų tai yra, kaip sakyt, lyg ir kažkokia malonė ateinanti, nežinia iš kur. Ir sakau, ta nušvietimo akimirga, kada staiga ta mintis šauna į galvą, to ateina į galvą ir labai staigiai gali padaryti labai jokingą dalyką. Tai čia vienas tas apie humorą, kad tas jo netikėtumas toks, ne. Neaišku, iš kuris ateinantis yra. Žemą linkęs galvą, tu kaip sielai vertinė, tie tušti laukai ir kalbos.
aš esu vilkas, vienišas piktas, tikras laukinis žvėris, ir nėra nieko velniškai tikro, ir nėra nieko gražaus. Buvo laikai, turėjau aš laisvę, jie vėl savo jaučia. Buvo laikai, buvo laikai, turėjau aš laisvę. Lapkričio vėtra, paskutiniai sunkus lašai ledėja ant grindinio, kaip iškesti gėlą rudyjančią sanariuose, laukas balą akiratį, sunkiasi mintis sunkios kaip kraujas protvarsti, motin, pataisyk mano senstančius kaulus, savo plaukus man pataisyk, tyliai papasakok savo mano vaikystę, per naktį virtuviai, kad nieks neišgirs. Tai buvo čia tokių, toks atvejas, kad jie ten irgi juokus iškrėtė darželį ir mums padarė didelę bėdą. Užgavinės buvo, jie persirengė visokiom, nu, įsivertė kailinį, žinoma, užsidėjo ličiną, kaip žemaitėje vadinasi, ir nuėjo pas kaimynę. O mano sesuo buvo tokia, jeigu jau moristė, tai jį išmokė užgavinių visokių ten, net, nu, kaip tos giesmės vadinosi, ar dainos. Nedaug duonos ištrupinsiu, nedaug miltų išdulkinsiu, nedaug bulvų išsvaidysiu, daug lašinių gerą bryzą, gausi dangų į šiltą vietą. Nu, tai jie taip pajokavo. Ir jie labai įsijautė, nuėjo į darželį, sako, mes jau mokam poterius ir giesmės. Nu, tai ten ir užteko, to paskui ir į laikraštį parašė, kad vaikai darželį poteriauja. Ir žegnojasi, varnų šarkos kanarko štiškana piulėsti. Nu, tai visokio daug išposų. Vos neišmetė iš darželio. Iš darželio. Nepaprašė, kad jūs čia dabar pademonstruokit tas maldas. Bet... Išmetė tarybinę veiklą. Bet tėvą išmetė iš darbo. Sako, koks čia dabar vaikus auklėjimo ir koks pavyzdys kitiems. Žegnojasi ir giesmės gėda. Nu, vienu žodžiu, turim labai daug nemalonų. О,
įdomus. Čia vien tik tai kocham. Čia ne, kažkaip labai meiliai rašo ant šitos sienos. Nėra keiksmų jokių. Vilniui tai labai keikės ant tų sienų. Jeigu tai jau rašo, tai labai, žinai, iš tokio baisos piktumo. Čia kocham kūbė. Name is Polish name, Jakimavičius, Jakimovič, and I have a brain, and in blood I have a Polish blood, of maybe not one third part, and it's my fault, and it's shame I do not speak Polish, but I speak Lithuanian, and it's my motherland language, and I think it's usable to hear how it sounds in Lithuanian, that form which is translated into Almanac. Ir geltona. Pirma. Norėtum dar pamatyti pilnus vakaro debesis, saulės nutvėksta erčia, greitoji veža greitai uždengtais langais baltom užolaidėlėm. Reikia tik nustebti, kokia kultūringa tauta yra Lenkai. Mes tik spėjom atsisės čia ir jie, prašau tavo, atveža to vienkartinio naudojimas tualetus mums. Lyg žinotų, kad mes norime tualetą ateiti. Čia toje aikštėje nėra tualetų, nėra tualeto, o čia centrinė aikštė. Ir mes ateinam, atsisėdam ant soliuko, pasėdėti 5 minutėms, atvažiuoja Lenkai su savo tualetais, biologiniais tualetais, sustoja. Maždaug prašom ponį, prošapan. Jeigu nori, eik į tualetą. Tai niekur pasaulyje taip gerai nėra, sako Šveicarijai, su dantų šepetukais valo grindinis. Bet niekur Šveicarijai žmogui neatveš panuostinti tualeto. Pasinaudok tualetu, sėdėk savo toliau žmogui. Prošą panstvo. Nuostabu žmonės lengva. Čia iš didžiosios kunigaikštystės išmokė matyti. Šitą jūsų grožį, elgėsio grožį su turistu. Aš jaučiuosi kaip turistas, bet užganėdintas, normalus turistas šitai varšų. Dievas sukūrė žmogų panašų į save. Iš pradžių Dievas sukūrė pasaulį iš chaoso ir žmogui davė panašumą į save, davė sugebėjimą kurti. Bůh stvořil člověka na podobenstvo svoje. Найперв вилонил з хаосу то, що по тим хаосі зостало, то значить земля, там інші елементи власне свята, і створив чоловіка. Створив чоловіка на подобенство своє і на хвалу своє. Лігій тип рашітояс є курянтис пасаулюс жмогус. Więc pisarz в певному ступню є теж подобним творцом, бо він творив ніяко свій власний свят і в тим світі осадзе своїх богатерів, по яких пише. Лігій з того паті сказденібės хаоса, куріс мус супа, куріме мес гівеними, ісій судеда і лабай мажас формас кашкокюс пасаулюс. А він з того хаосу, от цього нас свята, от цього світовіста, ісош виділя в певний момент, і з тим моментом нашим
žmogus. Žmogus kūrė, kada ateina ta akimirka, kada jis pradeda kurti. Aš jums galiu paprastai pasakyti. Tai tada, kai žmogus įsimyli. Kai jūs įsimylėsit mergaitę berniuką, berniukas mergaitę, jūs pamatysit, kaip jūs pradėsit norėti kažką tai sukurti. Ar jums, jeżeli z vašai strony bylo by pytanie, jak się pisze, w jakim momentu się pisze, to właśnie nasz gość. Gražus tavo plaukai, galanterijai pirkome lietsargį, bet neįskleidėm, ažolų raudonyje rudenį, rudyje bėgiai už miesto, prekinis traukinys tik kas trečią dieną, išveža mūsų vardus skraida užrašytus į kitą pasaulį, ir bėgiai nurimsta skaudėja po ratais, buvo gražus tavo plaukai. Koks Vilnius man vis dėlto yra artimiausias, tai jis man artimiausias buvo turbūt kokiais 77 metais arba kokiais 80 metais, tai jis pilkas, aptriušęs tas Vilnius, kai nebuvo tų didelių durų, nebuvo tų stiklinių vitrinų didelių, kai buvo mažas krautuvėlės tokios arba kulinarijos, kur galėjo išgerti kavos, kai buvo vaiva, žibūtė, tas visas vadinamas bermudų trikampis, valkataujantis žmonės, kurie man atrodė, kad nu, tai yra Vilniaus, lik ir Vilniaus dvasia buvo, tai ir poetų generacija, tokia Burokas, Rimas, kiti, kuriuos aš pažinojau tais laikais. Mes ir kartu išgerdavom, tiesą sakant, ir labai nemažai. Bet man kažkaip pasisekė neįkliūti to, į, kaip sakyti, tuos saugumos pastus, į kuriuos tie vargšai žmonės įkliuvo tais laikais, kad jie buvo trankomi po durnynus, buvo sadinami į kalėjimus už valkatavimą. Kažkaip pavyko tuo laiku išvengti, mokiausi universitete. Ir gal tai buvo ir kažkokia tai savotiška priedanga, kad kažkaip nečiupau gal ir dėl baimės, reiškia, nes aš labai bijojau įkliūti tais laikais, nes atrodo, kad įkliūsi, viskas pateks į sovietų kariuomenė ir tave jau ten tikrai nudubasins ar nusiūs į Afganistaną pakariauti. Prieš 10 metų grupė Vilniaus universiteto absolventų lituanistų ėmėsi rizikingo darbo. Po ilgų dešimtmečių leisti nepriklausomą jaunųjų kultūros leidinį. Laisvą, be cenzūros tokį, kokį manė esant reikalinga leisti. Jo leidėjai Valdas Papievis, Darius Kolys, Gediminas Mikelaitis, Virginijus Gasiliūnas ir Liudvikas Jakimavičius. Gavau į rankas pasiekyną, nors žinojau, kad jis gali pasirodyti. Žinoma, pirmas jausmas baisi baimė už tos jaunus žmonės. Tiesiog, jau mums dar tai suprantama, kas su jais gali atsitikti, ką reikėtų daryti, kad su jais ko nors baisaus neatsitiktų. Visiškai sąžiningai prisipažįstu pirmąją reakciją, po to jau skaitimas ir mąstymas ėjo. Pirmiausia, tai yra iš tiesų sudėtinė sąjūdžio programos dalis. Tai būtent čia yra jaunųjų kultūrinio sąjūdžio pats centras, pats epicentras. Tai yra, sakyčiau, šita grupė žmonių atsako į laiko provokaciją, į laiko iššūkį ir atsako labai tokio autentiško balsu ir labai stipriai. Antra, jie patys provokuoja. Ir vėlgi provokuoja labai stipriai. Jeigu mes einame, štai jauni einame ir dar rizikuodami,
Tai kaip jūs visi kiti, įskaitant, sakysime, ir universiteto profesūrą ir visos kitos, kaip jūs galite atsakyti į šitą mūsų jau iššūkį? Tai tam laikui tai buvo labai svarbus dalykas, jis kažkaip žmonės ir telkė, ir skatino apsispręsti, ir sakyčiau kažkaip, tas apsisprendimas įgyjo tokios moralinės vertės. Juk kokia buvo, kokia situacija, net prisimenant, buvo prestižo reikalas būti kaip nors priimtam į Sietyną, būti išspausdinta, profesorius Saukai, sakysim. Ir sprendė šitie vaikinai, būtent. Jie sprendė, ar priimti, jie sprendė, ar būtent, arba kvietė, arba jie kitapo tuo metu, nu, autoritetai. Dar jau daugiau neturi kokį nors fotelį? Nereikia fotelį, taburečių reikia. Ar taburečių? Žiūrėkite. Tai nereikia. Prašom. Nu, čia yra laiškų kažkokių teisėtinių. Ai, Dieve, aš turiu visas korektūras, viskas sudėjęs. Kas buvo iš pat pradžių, tai buvo iliuzijos, kad galima turėti naujo pobūdžio leidinį beveik oficialiai. Liudvikas atrodo tada taip kikendamas, sakė, kad vargu ar kas. Iš to išeis, bet tada buvo pradėta galvoti apie rimtą leidinį. Kai jau paaiškėjo, kad Vytukas Landsbergis pranešė, kad viskas žlunga su tuo jau pusiau oficialiu neva leidiniu, leidimas negautas, tada nuėjom gert vyno ir sutarėm, kad darom keliese, jau kas bus, tas bus, darom tą neoficialų. Netoli nuo Belmonto vasarą ėjau per užverstą savartyną, virš miesto, išmesto prieš 20 metų, pynėsi kojos aukštos varputynos, varnalėšų lapai, truputėlį lingavo, norėjau prieiti upę skardį, upę norėjau matyti iš viršaus, ir iškėlęs rankas, įbridau viešėjantį dilgelyną, eiti buvo sunku, nemačiau, kas dedas po kojom, staiga užkliuvau ir griuvau, skersai mano brydės, dripsojo balti vilko kaulai, ir tada mintis visai susipynė, Vilniau, negi aš priejau galą senos legendos, vilko kelią kartodamas nuo Gedimino kalno iki Belmonto šiukšlynų, ar neužteko žinot, kad suskeldėjusi seną asfaltą, prakala žolė ir nebėra jų asfalto, augalą dengia dangus, diena ir naktis kartu, kol kelią kada nors pataisys, kol vėl jis sueižės, kol augalas vėl išleis savo lapą. Ant kalvos išbėgau į kelią, trišta raudona pašvaistė, gaubė tą pusę, sustabdžiau taksi, ir taksistas pasakė, nemagu, sustabdžiau kitą mašiną, sutiko mane pavežėti, nusileidžiam nuo kalno į Vilnių, tik pėdvasės matricos stovi vietoj fasadų, čia kažkas atsitikė, mes privažiuojam sankryžą, reguliuotojas stabdo visas mašinas, ant šaligatvio guli sudaužytas motociklas, reguliuotojas suka savo lazdelę ratą ir mašina su violetinė, su volinė šluota, nuo asfalto nuvalo motociklininko smegenis, reguliuotojas pamoja lazdelę ir visi važiuoja toliau. Man gražios tos legendas ir tas įkūrimo mitas gražus, bet kad susitapatinčiau aš su ta Gedimino istorija kažkaip, nu, jinai truputį, man atrodo, yra, nu, kaip sakyt, tai yra mitologija, mitas, reiškia, pasaka, graži pasaka, gražus Gedimino laiškai, gražiai jis tai čia kvietė tuos visus pirklius ir amatininkus ir žydus kvietė, kad tą miestą kažkaip atgaivintų, kad padarytų jį europiniu. Ir tų ženklų yra labai pilno, vat net kai nueini į Bernardinų bažnyčią, kur jauti tą dvasę, reiškia, bet atskirom detalėm, matai, reiškia, jo tą istoriškumą didelį.
Man teko kalbėti su užsieniečiais, su Balkanu, ten buvo festivalyje Makedonijoje. Ir ten parodžiau kažkokią lietuvių poezijos, kažką savo parodžiau, sako, tai bešnekėdami, išnekėm, sako, kodėl jis, sako, tokia liūdni, sako, niūrų, sako, paniūrės, žinai. Nu, aš taip iš karto pradėjau aiškinti, maždaug kaip ir mes visi įpratę kalbėti, kad žinot, mes 50 metų buvom okupuoti, čia trėmė, mus vežė, čia kankino. Nu, sako, bet mes, sako, tai irgi, sako, va, tik dabar, sako, karą turėjom tokį baisų ir žiaurų, sako, kad mums dar, sako, nesimiega, sako, bet, nu, bet mes vis tiek linksmi žmonės esam, žinai, kažkaip stengiasi, nu, kaip savisaugai įsijungia žmonių, kaip, jie pradeda jokauti kažkaip, tie paukštauti, nu, neįsileidžia į savo taip tą, ar mentalitetą, ar savo tą pasaulėjautą, tokių labai, nu, tų baisybių, su jie šnekėjo, atrodo, kad jis vakar nebuvo ten su šautuvu ir nematė, kas ten dedasi, kad ten kaimai išnaikinti, išspraudinti. Iš sanarių gaudžia tokia tuštuma, lyg rotukos glušas genijus ilgaisiais kaulais tuščiam bažnyčios šventori savo malonumai.